Gerą pavakarį, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Sekmadienio vakaras ir mes kviečiame jūs į Utenos areną. Rezultatyvus perdavimai, čia šiek tiek didesnis pranašumas Dzūkijos krepšininkų, kurie yra po 20 rezultatyvių perdavimų. Aliu! Žaidžia Arvydas Šikšnius, blokuoja Ailandą su kamuoliu. Per žalalį kaip per kliūtį, arklys dabar šoka Ailandas. Ir vėl grįžtu prie to, ką sakiau. Juventus. Dendis yra piktas. Ailandas meta taikliai iš toli, nekanka. Prašo numušt tą tokį aukštą tempą Vasilevas. O, iš toli. Simas Buterlevičius. Ir dar vienas prarastas kamuolys, Jonte Flowersas iš pokrepčio. Kauskis palieka už savęs Navicką ir nepabūgo Kaširovo už savęs. Dzūkai, kas turi prižiūrėti Ailandą. Hernandesas atrodo padarė viską, bet tokie metimai yra neuždengiami. Bičkauskis maitinamas kamuolys, Kupšas. Ir kamuolys krepšyje. Grįžo vėl į aikštę Sušinskas. Dabar atakuojantis iš toli ir atakuojantis taiklė Mindaugas Sušinskas. Petrilevičius lieka prieš Ailandą. Aišku, laužė iki galo. Pataiko Paulius Petrilevičius. Ir iš toli pats meta taikliai. Kaip brangiai kainuoja. Bičkauskis į viršų laisvas. Pataiko Dovis Bičkauskis tolimu metimu. Vyriausias dabartinėje komandoje. 33. Pelno dvitaškį Arvydas Šikšnius. Dzūkijos mėgstukas. Hernandesas kamuolį praranda. Nikola Vasilevas prašo. 90-79. Utenos Juventus iškovoja pergalę.